žmonės miršta. Ta faktą pasaulis visaip stengiasi nuslėpti. Vos tik mes gimstame. Laikui bėgant, sužinome daug dalykų. Bet dar ilgai tikitės, kad būsite išgelbėtas paskutinę sekundę. Arba jeigu ne, bent nemirsite beprasmiškai. Ir kas nors verkdamas laikysis už rankos. Pasaulis yra triukšmingas lėlių teatras. Turintis nukreipti dėmesį nuo supratimo, kad pabaigoje jūs neišvengiamai mirsite. Ko gero, likęs vienui vienas. Prieš mirtį, krausėdamas iš proto, senelis man pasakė, Džiulieta, tu esi kitokia. Žmonės klausys tavęs ir eis paskui tave. Taigi, aš tapau mokytoja, lietuvių kalbos ir literatūros. Nebijokit, aš nenušoksiu nuo stogo. Turiu daug netaisytų rašinių. Be to, aš sapnuoju. Kasdien tą patį. Ir žinau, kas nutiks dabar. Suskambės telefonas. Mokytoja Džiulieta, tau 17 metų, o aš tavo mokytoja. Ir iš vis, kodėl tu man skambinėjai naktį? Mokytoja, aš labai susijaudinau. Sapnavau, kad jūs stovit ant namo stogo, rankose laikot raudoną arkliuką ir norit nušokti žemyn. Romai, o tu dažnai sapnuoji raudonus arkliukus? Dar bitė, geltonas gėlės ir bitė. Mokytoja, aš turiu klausimą. Iš lietuvių kalbos. Romai, tugi neturi jokių klausimų. Kokia kalbos dalis yra meilė? Daiktavardis ar veiksmažodis? Iki šiol būdavo daiktavardis. Džiulieta, mokytoja Džiulieta, žinot, ko aš norėčiau? Pasimokyti gramatikos? Ne, aš norėčiau, kad meilė taptų veiksmažodžiu. Ir kasgi čia vėl? Ar tik ne Romas, 17 metų jaunuolis, Instagrame pasivadinęs Romeo, kuris galvoja, kad galima erzinti savo pervargusią mokytoją? Aišku, jūsų užuominą supratau. Užsakymas bus įvykdytas jau rytoj. Upė dar neužšalusi, tiesiog išmesim kūną į vandenį. Nupjausim galvą. Ir rankas atsikrasysim lavonu. Jeigu norėsite dalyvauti, sakysim papildomą mokestį. Ką? Padėkit ragelį, užsiklausysiu. Susisieksim rytoj. Dabar, kai mintimis grįžtu į praeitį, turiu pripažinti, kad jeigu būčiau žinojusi, kas nutiks kitą dieną, būčiau tikrai nušokusi nuo stogo. Ką jie negali apvesti tos nuotraukos? Aš čia kaip debilė turiu vartyti tą galvą ir žiūrėk. Tai negaliu. Sėdi visą vakarą čia prie tų darbų ir dar jis tiek. Apvesti net nuotraukos nesugeba. Neįmanoma. Viešpatie. Viešpatie ir vėl tai kaimynai. Neįmanoma, repetuoja visą laiką. O ir darbą pagaliau susirastum, bet kai jis...
Kas čia pas jūs vyksta? Jūs arba baratas, arba duduojate. Jūs įsivaizduojate, kad tai yra neįmanoma man dirbti dabar. Tai yra nuotolinis darbas ir aš pastoviai namie. Ir jūs pastoviai man trukdote dirbti. Kas čia per sąmokslai vyksta? Žinokit, bus tankus. Ir daug šito jūsų naus gyvenimas. Varšė mokytoja. Aš nevargšė. Gerai, visi gerai, visi gerai. Bet dėl pervargimo ir nuotolinio mokymo išsikrausčiau už proto. O išprotėję žmonės pridaro daug klaidų. Ir kreiptis į pirmą pasitaikiusį psichologą buvo dar viena klaida. Iš karto supratau, kad jis kažkuo nenormalus. Gal tai paveldima? Aš nežinau. Mano senelis stebėjo kažkokie žmonės per televizorių. Mano stebėjo per kompiuterio. Matau žmonės, kurių nėra. Suprantat? Suprantu. Jūs atlikote sociopatijos atpažinimo testą, per kurį buvote vertinama nuo 0 iki 40 pagal sociopatijos asmenybės savybės. Gražbyliavimą, perdėtą susireiškinimą, smurtinį elgesį, nusikalstamumą paauglystėje ir kitus dalykus. Puikiai tinkančius seriniam žudikui. Surinkus 30, daugiau taškų, diagnozuojama sociopatija. Jūs surinkote net 58 taškus. Bet jūs sakėte, kad testas iki 40 balų. Matote, apie ką aš ir kalbu. Arkliukas. Aišku. Jūs turite arkliuką? Ne, aš jį sapnuoju. Kas ta mergina su senovinė uniforma? Sakyti, ar įjoja ant to arkliuko? Čia mano arkliukas! Mūs užaugina Holivudas. Protas perdirba iš pasaulio gaunamą informaciją. Pasitirkus filtrą, kurį sudaro komiksai ir matyti filmai. Šėtonas puikiai geba mus valdyti. Matot? Jis geriausias ekstrasensas visame mieste. Beje, šiandien jis jums skambina. Šiandien jūs priims. Vienas keleivis numirė važiuodamas. Sėdėjo čia, kur jūs dabar. Galvojau, kad užmigo. Pasirodo, numirė. Atidariau durelės ir išmečiau į gatvę. Man problemų nereikia. Ir žinot, kas tada atsitiko? Kas? Per veidrodėlį pasižiūriu, fūra per jį pervažiavo. Numirė du kartus. Jums labai pasisekė, kad aš jūs paėmiau. Todėl, kad čia paprasti taksistai nevažiuoja. Žinokit, aš esu drąsus žmogus,
mane saugo mano mama. O jūs ir... mama labai stipri? Ne, jinai jau mirusi prieš 10 metų. 14 eurų iš jūsų. Atvažiavom. O gal jūs palauktumėte, kol aš ir grįžčiau? Ne. Čia kiek vežiau žmonių, nei vienas nevažiavo atgal. Niekas iš čia negrįžo. Duokit pinigus ir kitą. Kas čia dabar? Ta tulgė, beprotė, paliko savo telefoną. Sūneli, ką tu darai? Svetimą daiktą reikia gražinti. Mama, tavęs nėra. Aš suaugęs žmogus, kodėl tu man visą laiką nurodinėji? Tu turi gražinti telefoną, taip. Aš neisiu į tą prakeiktą vietą. Tik pabandyk neklausyt mamos. Eik ir atiduok telefoną. Asė, pasiimk pistoletą. Mama, nustok! Tavęs nėra, nekalbėk su manimi. Turkė, šitą susimtų telefoną, šitą beprotį, šitą dūrą. Ar kada spėliojai, kodėl retkarčiais matai kelyje gulinti vieną batą? Čia kažkokie klaidai, jūs pavyzdžiui tą žmogų. Gerbimasis, aš esu ekstrasensas, o ekstrasensai niekada neklysta. Tavo mokytoja tave labai gerai apibūdino, gali paklausyti. Aišku. Mokyta Džiulieta. Taip. Jis užsamdė mane pagrobti. Čia nieko keisto. Mokytojai labai dažni mano klientai ir labai laiku perveda pinigus. Ir kiek jų už mane sumokėjo? Manau, dar nepervedė, bet pervės, kada bus atliktas darbas. Pjūklas geras. Specialistė patarė metalo pjūklai.
galvams pjauti. Ir kaulams gerai eina. Bet žmogus humaniškas. Tai kad tau būtų nebaisu, žiūrėjai, su kalėdom tave. Eikš čia. Eikš tai O, sunkiai eina. Galvojau, bus lengviau. Kauliukai. Atsiprašau? Taip. Okay. Klausau. Jūs buvote susirgintaję? Vokti žiūrėdą. Romai, čia tu? Vokti žiūrėdą. Ką tu čia darai? Kas čia vyksta? Aš čia neprikau. Klausau. Kas čia per žaidimai vyksta? Kas čia per žaidimą? Pala. Alfredas? Taip. Aš užjaučiu dėl tavo žmono. Bet nėra. Čia tu? Aš. Tu manęs jau 100 metų, niekas nepavino. Nes Visi kreiginsi, tai girdi savo mamą. Jinai 10 metų aš po patirties man aiškina, kaip aš turiu gyvent. Aš turiu stebuklingą gralį su stebuklingą. Žiūrėk čia. Užmiršk, negirdėk ir pamiršk. Ir neaiškink daugiau, kaip man gyvent. Nesivaidenk man daugiau. Padės? O. Mama! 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 Mama, mama! Mamai, aš tai bijojau! Džiulieta, nereikia bijoti. Ateitis yra tokia, kokia yra. Matai, ką nori matyti. Bet tamsus yra šviesa, kuri palaiko pusiausvyrą. Ir žinot ką? Aš jį priėmiau į savo sapną. Galvokit, ką norit. Man zin. Sulaužiai taurę, parodžiai.